Australijos doleris, savaitinis, Australijos doleris, Amerikos doleris, savaitinis grafikas. Matom gerą atšokimą, taip, jau praktiškai 5 savaitės nuo metų pradžios, nuo sausio 13 dienos. Mes gražiai atšokinėjom nuo pasipriešinimo savaitinio, taip, ir va dabar kol kas savaitė prasidėjo to korekcinė žvakė, tai dar Australijos doleris korekcija. Aišku, sustabdė gan stiprus lygis, taip, 0,30 kažkur tai jo. Ir dabar nu, didelis klausimas, įveiksim mes jį ar neįveiksim. Matom, kad ne taip, ne per seniai buvo rugsėjo mėnesį, taip, grafikė, buvo bandymas pramušti lygį, buvo labai geras bandymas, taip, bet viskas apsisuko ir mes išvažiavome į viršų vėl link palaikymo. Aš kaip neigiamai žiūriu, sakysime, Australijos dolerį dabartinę situaciją, taip, tai aš dabar prisilaikau biškį kitokio scenarijaus, mes padarysim korekciją iki 3,70, maksimum kažkur iki 4,00, taip, ir važiuosim toliau į apačią, pramušinėsim jau 3,00, važiuosim link 1,70, toliau link 1,00 ir iki vidinės trendinės linijos. Taip, kažkur tai čia, prie 9,8, 40, galima bus pirkti. Bet kol kas savaitinis grafikas, nu, jokių sandorių mums neduoda, nebent pramušta 1,0230, 1,03, 1,0290, taip, arba gan staigiai nuvažiuos iki savaitinio pasipriešinimo, taip, iki 1,0470 arba iki spigliukų 1,0540, kažkur tai čia. Taip, dieninis grafikas buvo trendukas, buvo augantis toks trikampis, taip, įvyko pramušimas į apačią, įvyko grįžimas, taip, atšokimas nuo tos pramuštos linijos ir dabar matom, kad toliau į apačią nepanorėjo važiuoti, nu, grinai tai yra naujienų dėka, taip, techniškai turėjo važiuoti jisai į apačią, bet fundamentas įsikišo. Dabar kas bus, greičiausiai mes darysim grįžimą iki kūno linijos, taip, 4,02 kažkur tai ir vėl krisim, bet jeigu pamatysit, kad dieninis grafikas užsidaro virš palaikymo, tai buvusio palaikymo dabartinio pasipriešinimo, tai jau mums kaip toks vienas iš įspėjančių signalų, kad galbūt Australas sugrįš į tą trikampį vėl, į tą figūrą. Taip. H4 periodas. H4 periodas mes turim aiškiai matom dvigubą dugną. Taip. Aiškiai matomas dvigubas dugnas ir čia du variantai. Arba mes pereisim į tokį flatuką važiuosim, taip, arba mes turim tokį, tai padarysim tokį storesnę tą liniją, taip, horizontalią. Arba mes turim sulaukti 3,7 pramušimą, taip, grįžimas prie pramuštos ir tikslas apie 100 punktų į viršų mes nuo šitos vietos turėtumėm padaryti. Nu, 80-70 punktų tikrai padarysim. O jeigu įvyks pramušimas šito viršutinio palaikymo, tai projekcijas dvigubą dugną, taip, tai nuo čia 100 punktų tikrai dvigubas dugnas turėtų atidirbti. Todėl, nu, dabar kažką tai kažkokį sandorį patart, nebent surizikuot nuo 4,016, čia linijų susikirtimas, taip, ir padaryt pardavimą. Valandinis periodas. Jau reikia iš naujo daryti mūsų techninę analizę. Ir turim mes tokį augantį trenduką. Taip. Aišku, trendą čia dar pavadinti negalima, nes nėra pas mus aiškaus pasipriešinimo, bet mes kryptingai važiuojam į viršų. Ką galima čia patart, kažkur tai nuo šito lygio 3,070 pabandyti parduoti. Pirmas tikslas apie 40 punktų, antras tikslas iki palaikymo. Šito tai apie 60, 50, 60 punktų. Jeigu pramuša į apačią tą palaikymą, kažkur lygi 3,11 pardavimas, taip, su tikslu, na, iki šitų kūnų galima laukti apie 80 punktų. M15 periodas, tai aiškus kryptingas trendas. Projekcijos neišeina pabrėžyti, taip, užtat išeina gerą pasipriešinimą viršuj, taip, ir
tokį neblogą pagal tą pasipriešinimą į apačią vidinę trendinę liniją pas mus gaunasi. Taip, dabar nuo 3.50 sell galioja arba pramuša 3.30 irgi sell į apačią. Aišku, tikslai kaip ir periodas labai maži ir trumpalaikiai.